Sveiki gyvi. Štai ką tik išklausėme prezidentės Dalios Grybauskaitės metinį pranešimą ir mūsų studijoje vieši ir ją aptars viešųjų ryšių specialistas agentūros Nova Media vyresnėsis partneris Arijus Katauskas. Sveiki. Sveiki. Ir politologas Vytauto didžiojo universiteto profesorius Lauras Bielinis. Labą dieną. Labą dieną. Tai iš pradžių jūsų turbūt ir paklausiu, ponė Laurai, ką naujo išgirdote šitame metinėme pranešime? Na, iš tikrųjų, mes turėjom pastebėti, kad prezidentė didžiąją dalį savo pranešimo skyrė tam skandalui, kuris dabar jaudina praktiškai visą Lietuvą. Jos pranešimo tonas buvo toksai, na, sakyčiau, dramatizuotas ir alarmistinis netgi tam tikrą prasme. Ir kaip teiktų pastebėti, pirmą kartą per visus tos, per visas tas dvi kadencijas jinai prisipažino, kad ir ji čia yra kažkur tai suklydusi, kaip jinai ten pasakė. Tame tarpe ir aš. Taip. Na gerai, bet daugiau nieko nepaminėjo, tai neaišku. Taip kad čia yra, manau, yra tokia specifika viena. Antra specifika, kad iš esmės nieko nebuvo pasakyta arba labai mažai pasakyta apie prokuratūrą, tai yra apie tas institucijas, kurios tiesiogiai susietos su ją, jinai atsakinga dėl jų skirimo, sakykime, prokuratūra, užsienio reikalų ministerija ir diplomatinės tarnybos. Tai tarp praktiškai tik tai keli, taip sakant, kelios užuomenos, nors apie tarptautinius santykius vėlgi tas pats dramatizuotas diskursas apie krizę. Detaliai dar truputį aptarsim kiekvieną punktą jūsų paminėtą, ponia Arijau, ką jūs pamatėte ir išgirdote, kaip viešųjų ryšių specialistas šitoje kalboje. Iš tiesų, kalba skirta daugiau žmonėms. Tai buvo akivaizdu ir visos kalbos metu būtent buvo akcentuojami patys žmonės, mes patys atsakingi, turime dalyvauti rinkimuose ir ne tik dalyvauti rinkimuose, kartu išreikštas labai didžiulis pasitikėjimo kreditas savotiškai ir skatinimas partijoms, tradicinėms partijoms imtis kažkokių tai galutinai konkrečių veiksmų. Taip pat, žinoma, vėlgi reikėtų atkreipti dėmesį į jos prisipažinimą, kad taip pat ir aš ir akių kontaktas, kuris buvo labai stiprus nukreiptas į Seimą, tiesiai toks. Ir papildyta kalba, kurią mes gavome iš papradžių, papildyta kalba viena vieta, kai jinai pasakė, kad žinau, kiek kainuoja nepriklausomumas ir principingumas, ji papildė žodžiais, už viską reikia mokėti. Tai vat, na, tokie akcentai, kurie iš vienos pusės parodo, kad jinai pripažįsta savo dalyvavimą visoje šitoje situacijoje, kartu jinai labai daug atsakomybės ragina imtis ir paprastus žmonės, Seimo nariai turbūt gavo mažiau dėmesio šitoje vyriausybė, beje, vyriausybė visiškai nebuvo praktiškai paminėta šitoje išskyrus ūkio ministerija ir švietimo ministerija, bet vyriausybė visiškai nebuvo paminėta, tai tiesiog problemos Seime, iš kur ateinančios ir žmonės, kurie raginami būti savanoriai. Pone Laurai, iš tikrųjų, na, krečia tas konfliktas, toksai įtampa tarp valdančiųjų ir prezidentės, kurį laiką jau tęsis, ar ne, žadami tyrimai dėl jos veiklos, dėl jos laiškų Eligijui Masiuliui, buvusiam liberalų sąjūdžio pirmininkui, kuris šiuo metu yra įtariamasis kaltinamas kišininkavimu. Pasakymas apie tai yra oligarchinį demokratinės sistemos užvaldymą pristabdėme, nors visi skaudžiai nusideginome pirštus. Taip pat, na, tame tarpe ir aš, kaip pasakė prezidentė. Ar tai pakankama savikritika dėl tų paviešintų laiškų? Ir taip jau yra labai daug, nes prezidentė turbūt pirmą kartą save paminė apskritai metiniam pranešimui. Žinot, jos charakterį tai labai daug. Nes jinai visada kategoriškai atmesdavo, bet kokias kalbėjimus apie savo klaidas ir panašiai. Taip, kad čia jai tai daug. Iš mūsų pusės žvelgiant, aišku, norėtųsi, kad tai būtų atskleista, detalizuota, parodyta, kurioje vietoje kaip suklysta, kaip galima ištaisyti ir panašiai. Apie tai galbūt jinai pakomentuos, bet greičiausiai pakomentuos kažkas kitas, kuris daugiau susietas su, sakykime, prezidentės veikla ir, na, šalia jos esantis arba kažkaip tai jai oponuojantis. Bet vėlgi aš pasakyčiau dar vieną dalyką, kad taip jinai kalbėjo, iš tikrųjų, jos kalba nukreipta į visuomenę. Seimas tai yra tik tai tas fonas, kuriame jinai privalo kalbėti daugiau čia. Nors užuomenos į tam tikras politinės jėgas egzistavo,
Ir tas teiginys, kad suvaldėm tą oligarchizmą ir panašiai, ko gero, tai yra daugiau palinkėjimas, nes vis dėlto jinai užsimindama apie žemės ūkio problemas, apie visą tą latifundininkų sistemą, jinai tokiu būdu nužymėjo tą gairę, kur ateityje turėtų būti tyrimas ir turėtų būti dar viena įtampa. Kaip jums, ponia, ar jau atrodo, ar tos savikritikos čia buvo pakankamai, ar na, žmonėms užteks tokio pasakymo, kad taip nusleginau pirštus? Vėlgi reikėtų atkreipti dėmesį, tai yra pirmas prezidentas pripažinimas per visą laikotarpį, kad kažką tai ne, visai nesenai dar buvo laikotarpis, kad tai aš nepadariau ne vienos klaidos. Tad šis dalykas yra mano nuomonė pakankamai stiprus, kartu buvo ir nuskambėjusi frazė apie tai, kad pagal esamą sanklodą demokratinę prezidentas privalo bendradarbiauti ir bendrauti su visais Seimais ir visais Seimo nariais, kad ir kokie jie būtų. Pasiteisinimas tai taip pat buvo. Tai yra tam tikras pasiteisinimas, kodėl tai yra ir tai akivaizdžiai. Rodo, kad kalba eina būtent apie susirašinėjimą su Eligiju Masiuliu. Ir ji save kartu pastatė į tą pačią situaciją, į ką jinai ir kreipėsi. Jinai yra visuomenės dalis, jinai yra netgi ta pati pabaiga, kad dėkoju visiems, kuriems rūpi Lietuva. Netgi irgi toks akcentas, kuris rodo, kad jinai yra Lietuvos dalis ir jinai yra na, va, tos aktyvios Lietuvos, į kurią ragina plėstis dalis. Manau, kad tai... Šalia atsiprašymo, to neatsiprašymo, to pripažinimo klaidos yra daugiausia, ką galėjome mes prezidentės, na, tarkime, kalboje gauti, juo labiau dabar, kad kai dar neaišku dėl tos komisijos. Ir prezidentės turbūt pripažinimas, kad jinai kažką tai padarė labai blogai ir taip toliau, na, vėlgi vieno oponento sėdinčio Seime būtų labai stipriai išnaudojama turbūt. Bet gal kaip tik nubrėžtų, kad na, tyrimo nebereikia, prezidentė prisipažino su klaidu. Žmogus, apie kurį mes šnekame, tikrai dėl to neatsitrauks turbūt ir jisai pakankamai agresyviai toliau stums ponas Karbauskis šitą komisiją. Tai prezidentė iš tikrųjų lieka savo ir atviras rankas šiek tiek ir na, kalbėti papildomai ir galbūt ateis laikas, jis paaiškins ir aplinkybės kažkurias, tai, bet dabar tai yra... Metinis pranešimas tai vieta turbūt į detalės labai smarkiai leistis. Apie tą asmenį, apie kurį mes čia visi turbūt ir kalbėjome, prezidentė praėjusią savaitę suabejojo apskritai Ramūnas Karbauskis. Ramūno Karbauskio veikla Seime neprieštarauja konstitucijai dėl jo verslo interesų. Pranešime apie tai taip slidžiai pasisakoma buvo teigiama, kad vieni kaime niekaip nesuduria galo su galu, kiti pamiršta deklaruoti 100 000 sandorius, užsiminta apie galimą koncerną gelbėtoje ir tai... Bet, na, taip konkrečiai apie tą būtent konstituciją ir Seimo narių veiklą nepasakyti. Ar tai reiškia, kad šalies vadovė na, nesieks apkaltos proceso Karbauskiui, neis į atvirą kovą, ar, na, laiko jien trumpo pavadžio, taip, jeigu galima. Aš manau, kad jinai to nesieks. Aš manau, jinai sieks, na, vienai par kitaip įkalbėti kažkokią tai kitą struktūrą, politinę arba administracinę struktūrą, kuri bandytų daryti tą tyrimą ir kaltinimus iškelti Karbauskio ir Karbauskio turimai tai verslo įmoniai. Per opoziciją? Gal per opoziciją, gal per opozicinės partijas, gal VSD pateiks naują medžiagą kažkokią dar papildomą. Mes šitą pamatysime, jeigu tai įvyks. Kaip jums atrodo, ar na, tai buvo toks švelnesnis tonas Karbauskio atžvilgių negu praeitą savaitę? Iš tikrųjų, visa kalba labai yra na, daug naudojama simbolių arba frazių, kurios yra pažįstamos mum. Mes suvokiam apie kainą kalbą, bet jeigu palygintumėm su kitomis kalbomis, yra buvę kur kas konkretesnių. Dūrių tokių konkrečių. Aiškių nukreiptų. Taip, šiuo atveju turbūt, jeigu žmogus ne itin domisi politiką, o tik įsijungia prezidentės metinį pranešimą, jis gali nesusekti, kad kalba buvo apie Pinskų vieną, pavyzdžiui, ar dar kažką. Bet vat, tiesiog pasakymai, kad taip yra, tai yra problema ir
tuo šita kalba turbūt man ir skiriasi nuo kitų kalbų. Na, atsiminkime, Butkevičiaus vyriausybės kritiką. Talžymą. Taip, taip. Ten būdavo kalbos tokios, kad, na, kaip pas mamą, kaip sakant, ant kelių gaunant Vilnių. Šį kartą jie daug tikrai sudėjo simbolikos, jie daug sudėjo frazių, kurios yra nuskambėjusios viešai ir žmonės besidomintys tikrai suprato apie ką eina kalba, bet ji nenusileido iki šitoje kalboje, nenusileido iki tiesioginio. Iki daužimo pavardėmis arba institucijomis konkrečiai. Taip, konkrečiai jo. Turbūt vienas iš esminių akcentų šitos kalbos, bent jau kiek man, na, toks įspūdis susidaro, beveik trys puslapiai turbūt skirti partijoms. Taip, taip, taip. Tačiau apie partijas iki šiol prezidentė kalbėjo du kartus. Pirmame savo pranešime, tai 2010 berods metais, siūlė atverti politinę sistemą platesniam nepartinių piliečių dalyvavimui, pernai ragino investuoti į partijų kokybę ir partinius žmones. Šiemet sako, kad savanorių reikia partijoms, antraip jau artimiausiose rinkimuose galima pamatyti pseudo demokratinių judėjimų, kurios anksčiau patirėjami praktiškai, arba nusivylimo bangos išnirusi naują koncerną gelbėtoje. Ar tai pakankamai konkretu ir ar aišku iš to, ką prezidentė norėtų daryti su tuo pačiu partijų finansavimu, mes išgirdom tik tai, kad na, juridinių asmenų finansavimo tikrai nebus gražinta per būsimus metus jos valdžioje. Kas konkretaus dar jums girdės? Iš tikrųjų, vardinimas tų šalia partinių struktūrų, visokiausiai komitetai, visuomenės organizacijos ir panašiai, reiškia tai, kad iš esmės jinai nežino, ką daryti su partijomis. Tai yra, jinai nežino, kaip spręsti klausimą susietą su partijomis, kurios jos netenkina. Jinai užsiminė, kad reikalingas partijų standartas kažkoks tai. Bet vėlgi, kas tai yra? Visa, jau standarto nebus vien tik todėl, kad partijos eina skirtingom ideologiniam kryptim. Kaip minimum, kaip maksimum, tai yra tiesiog labai individualūs dalykai. Ir tai, kad jinai permeta akcentą nuo partijų prie pilietinių struktūrų, rodo, kad jinai iš tikrųjų nesuvokia ir jai nelabai aišku, ką daryti. Ir ieško alternatyvos. Ta alternatyva įmanoma, taip, tačiau jeigu mes keisime pilnai politinę sistemą ir partijas pakeisime visuomeniniam organizacijom, pilietiniam struktūrom, komitetas ir panašiais, nežinau, ką mes gausime. Mhm. Kaip jums atrodo, tas skatinimas žmonių dalyvauti politinėje veikloje, aiškus pasakymas, kad eikite savanoriauti į partijas, ar jis suveiks, ar žmonės išgirs apskritai ir ar tai na, neskamba šiek tiek ironiškai? Na, iš tikrųjų, jeigu taip atvirai vertinant dabar visą politinę situaciją, jeigu turi nuspręstum eiti į politinę partiją, tarkime, netgi būdamas kairiuoji, tu turėtum pasirinkimą turbūt iš... O tai kur man eiti dabar? Iš tikrųjų, nes netgi socialdemokratai yra dvieji dabar. Realiai vertinant praeitų metų kalbą ir tas naujo standarto kokybės standarto reikalavimas partijos ir po to pasitęsęs socdemų skilimas, konservatoriai vienokio ir kitokio kampų irgi užskabinti šitame konflikte, faktiškai nebepaliko na, tokios, sakyčiau, net alternatyvos tam paprastam žmogui. Ir vėlgi čia aš matau simboliką, kurią mes matome, kaip šiandien savanorių reikia ne tik į kariuomenę, bet ir į partijas. Savanorių kampanija, kuri buvo į kariuomenę, jinai buvo pakankamai sėkminga. Iš tikrųjų, banga buvo didelė ir taip toliau. Ir dabar sukabinimas, kad tai lygiai tiek pat svarbu, aktyviai dalyvauti partinėje veikloje yra savotiškas šaukimas na, į visuomenę, bet nemanau, kad vien tik tai jo būtų pakankama. Ir čia turbūt tai prezidentės labai didelė nuomonės, kai ta stebima atsimenant tai, kad ji kažkada interviu Diveltui yra pasakiusi, kad jaučia alergiją partijoms apskritai. Ir ne, tai toks virsmas įvykęs labai konkretus. Na, taip jai teko matyti griuvimą, galima sakyti, politinių partijų Lietuvoje su visais liberalais, su kuriais vien iš susirašinėjimo mes matome, kad su lyderiu palaikė tikrai, na, tikėjo lyderiu, galvojo, kad jis yra tikrai geras
kandidatas būti lyderių Lietuvos, galbūt netgi. Ir visas šitas padarė poveikį, mano nuomonė, tiek jos retorikai, tiek ir tai, kaip jinai kreipia kalbą dabar, kad tai jau nebėra politinių viršūnėlių reikalas, partijų atsinaujinimas ir panašus dalykai. Tai jau yra visuomenės reikalas. Nežinau, paskutinėje turbūt kalboje kitais metais, jeigu niekas nepasikeis, aš nežinau, ką jinai dar gali pasakyti dėl politinių partijų. Nes jos akivaizdžiai šiuo metu nedaro savo darbo, o mes prieš rinkimus pamatysime labai daug komitetų, kurie labai sėkmingai veiks ir manau, kad tada partijos... Dabar partijom laikas išeiti su kažkokiu pasiūlymu, ką jos darys, bent jau su savo nariais. Dar vienas dalykas, kur kita vertus viena ranka girdama partijas ir siūlydama visuomeniai jas nespjauti ir eiti savanoriauti, kita vertus čia pat prezidentė kalba apie VRK, kurio vis dėlto reikia depolitizuoti, tai čia tie dalykai taip kertasi tarpusavį ir čia viskas gerai. Na, ne, aš nesakyčiau, kad kertasi, tiesiog čia yra siekis atriboti VRK nuo galimų partinių įtakų arba falsifikacijų, kurios jos galva egzistuoja ir VRK sistemoje. Galbūt, aš nežinau, ir čia labai sunku spręsti. Ir ta siūlymas, kurį jinai pateikė, kad partijų atstovų neturėtų būti, na, galimas ir toks. Tiesą sakant, mano galva, svarbu ne tai, kas atstovauja, svarbu kokia kvalifikacija ir moralinis lygmuo tų, kurie paskirti tenai. Jie gali būti ir nuo partijų, gali ir nebūti nuo partijų, bet jeigu jie nėra kvalifikuoti, reiškia, jie tiesiog nepastebės, jeigu jie yra moralūs, jie specialiai iškreips kažką tai. Ir atrankos kriterijai turi būti, matyti, susijęti su šitais dviem dalykais. Na, bet čia jau, taip sakant, laikas parodys, kaip geriau ir kas gausis. Apie užsienio politiką, dabar kalba apie neapibrieštumą, ar ne, smarkiai, ir drąsina nebijoti būti Europos Sąjungos integracijos smaigalyje. Pakankamai aiški kryptis nubriežta, ar ne? Ar tikėjotės ko nors daugiau? Na ne, aš nemanau, kad čia galima kažką daugiau pasakyti, nebent tai, kad pernelyg akcentuojama ta krizė, miglota geopolitinė situacija. Na, kita vertus, prezidentė kalba, metinį pranešimą skaitė, vat štai vykstant Amerikos prezidento ir Šiaurės Korėjos lyderio susitikimui. Iš vienos pusės, ką tik tai baigėsi Kanadoje, gana dramatiškai. Susitikimas G7. Na, tokių, taip sakant, šiai dienai vardinamų kaip dramų galime atrasti daug, bet jos yra trumpalaikės. Iš ties politinė sistema, demokratinė politinė sistema, jinai yra pakankamai subalansuota ir tokias dalykus išsprendžia. Žiniasklaida, visuomenė tą gali iškelti kaip tam tikrą dramos elementą, bet patikėkit, 3-4 dienos ir visą tai susireguliuos. Tas pats G7 nesusipratimas, aš manau, po to, kai grįš Trumpas iš susitikimo su Šiaurės Korėjos lyderiu, bus kitaip padarytas. Kaip jums atrodo, užsienio politikai, kuris šiaip ar taip yra prezidentas esminė darbo sritis, yra pakankamai dėmesio skirta, nes šį kartą turbūt, na, lyginant tiesiog puslapių skaičiumi, ar ne, paprastoj būdu, vieta pranešime, tai nebuvo akcentas čia. Nebuvo akcentas, ką prezidentė pabrėžė. Ir jeigu anksčiau mes kitose kalbose galėdavom nuskaityti, kad daugelį laimėjimų jį priskiria savo. Čia buvo labai vienas išskirtas, kad dirbant su visais Seimais ir visomis vyriausybėmis, testinumas ir panašus dalykai veikloje leido pasiekti tam tikrus rezultatus, bet kai mes kalbame apie, tarkime, apie užsienio politika, kurie ir problemas, kurios yra, nuskambėjusi situacija ta, kad ir vėlgi pakeisti žodžiai nuo pradinės kalbos, kuris vienas žodis buvo pakeistas ir didesnė ES atsakomybė už savo piliečių saugumą, tai, ko nori visi europiečiai, buvo pradinėme variantą, tačiau jis paskui pasakė, ko norime mūsų piliečiai. Tai yra, priartino dar labiau, ar ne? Priartinimas tos užsienio politikos, kur jinai yra toli, dar arčiau šiek tiek mūsų. Ar tai buvo tiesiog kalboje įvykęs dalykas, ar tai buvo ir numatytas iš anksto, dabar sunku pasakyti, bet raginimas imtis didesnės atsakomybės ir būti smaigalyje tos pačios Europos Sąjungos ir taip toliau.
Man šiek tiek priminė buvusias kalbas viešoje erdvėje apie prezidentės galbūt turimus planus kokius nors ir pačioje Europos Sąjungoje. Čia nereikėtų atmesti, nes iš tiesų dėmesio skiriama mažiau, akcento į rytus tik tai nežiūrėti į sieną. Šis turbūt nėra Rusijos, ar ne? Taip, pasakymas tik tas, kad nežiūrėkime į per rytų sieną. Bet paties pavadinimo Rusija turbūt šitam pranešime nėra apskritai. Nėra. Dar, vat, jau šiek tiek užsiminėt pradžioje, tačiau na, dabar šiek tiek išplėskim tą mintį, kad vyriausybės iš vis nėra šitam pranešime praktiškai tokios konkrečios kritikos, bent jau pernai kritikos buvo šiek tiek dėl valstybės valdymo sumaišties, reformų neapibrieštumo, dabar girdėjom tik tai turbūt sakinį apie draudimus, ar ne, ir iš Seimo būtent pokšinčius draudimus. Ar tai nekeista ir ar tikrai nėra taip, kaip ką pasakyti, viskas gerai? Na, aš manau, taktinė prasme, jinai elgiasi teisingai, nes labai pavojinga turėti du priešininkus. Šiuo atveju jinai atakuoja Karbauskį ir vyriausybėje naudingesnė būtų kaip sąjungininkė, o Skvernelis savotiškai yra konkuruojantis Karbauskį, na, galbūt tiesiogiai, galbūt netiesiogiai, bet konkuruojantis partijos viduje. Bent jau valdančiosios daugumos viduje, todėl jinai Karbauskis paglostė. Nutylėdama paglostė. Ir tokiu būdu paglostė. Galbūt čia jinai mato savo galimą atramą, bent jau tame, kad ir Skvernelis patylės jos atžvilgiu. Galbūt. Mhm. Kaip jums atrodo, kodėl Skvernelio vyriausybė nėra? Aš kreipčiau dėmesį, kad įsivaizduokime, kaip būtų buvę, jeigu jinai būtų arba pagyrusi, arba supeikusi vieną iš stipriausių kandidatų prezidentus. Dabartiniame laikotarpyje. Na, tai būtų viešoje erdvėje pakankamai stipriai eskaluojama, kad prezidentė arba mato Skvernelį girdamai jį kaip potencialų savo, sakykime, įpėdinį, arba kaip tik jo nemato ir jį pradeda jau ir turbūt... Kaltė ir taip, ir kažkas iš turbūt pačių žalių ir valstiečių būtų pasakiusi, kad prezidentė jau dalyvauja rinkiminėse batalijose. Vis dėlto tai turbūt būtų stipresnis akcentas, na, ir patekė aukščiau į antraštės, negu kad dabar, kaip atsitiko, kai jo savikritika turbūt dabar paėmė viršų ir daugelį antraščių, ne tik mūsų portale, bet ir kituose, aš matau apie tai, kad apgailestavo tik dėl vieno, arba na, ta savikritinė ir ta, aš taip pat nudegiau pirštus. Čia akcentas dabar. Taip, ir šitoje vietoje jinai pasilieka vėlgi savo. Šita kalba labai daug palieka jai erdvės, viešoje erdvėje žaisti, matant, kokią situaciją klostosi dėl tos pačios komisijos, jo labiau, kad Skvernelis yra pareiškęs, kad nereikėtų tos komisijos ir taip toliau ir taip toliau. Tad jinai pasilieka, jį žaidžia tikrai pakankamai didelę šachmatų partiją, mano nuomonė, vidinėje šitoje situacijoje, kuri yra. Ir jaukinasi Skvernelis. Iš vienos pusės jaukinasi, iš kitos pusės, na, atkreipkime dėmesį, eina labai daug svarbių teisės aktų dabar, kuriuos pristato vyriausybė į Seimą ir Seime bus labai daug kalbų ir akivaizdu, kad, na, turbūt tikime, kad... Na, jau šiuo metu mokesčių reforma aptarinėjama, ar ne vienas... Jinai vienokia ar kitokia forma buvo derinta turbūt su vyriausybės su prezidentūros žmonėm, ir tai tikrai prezidentai tai nėra naujovė, ir dabar arba kritikuoti tą, kuris kažkokius taip pataisimus daro, arba girti, kai dar tie pataisimai neaišku, kaip praeis, jai tikrai nebūtų palanku. Tai jinai pakankamai gražiai sužaidė, ir vėlgi, ką reikėtų atskirti, čia jinai labai įkala pleištą tarp Skvernelio ir Karbauskio. Dar taip mes šiek tiek užsiminėm irgi, kad šios tokios institucijos arba asmenys buvo paminėti, tačiau na, užuominomis. Tai gal galim šiek tiek išaiškinti tiems skaitytojams ir žiūrovams, kurie nesuvedė galų, kurioms institucijoms, konkrečiai žmonėms, merams, aš tai išgirdau tikrai, išgirdote kritiką ir ar ji pagrįsta buvo. Gal taip trumpai bent jau, kas ką atsimenat, taip intensyviai, gal nežiūrint to viso pranešimo. Žinoma, Karbauskis turbūt ir koncernai. Čia sunku suprasti, ar kalbama apie agrokoncerną, ar apie MG Baltic, ar panašiai. Tačiau labiau kalbama apie didelį verslą, kuris daro įtaką. Ir vėlgi čia aš vėl atkreipiau dėmesį labai stiprų, kad
tie dideli verslai yra supriešinami arba jiems prieš pastatomas socialiai atsakingas į šiaurę orientuotas, va, na, tų skandinaviško stiliaus verslas. Antras dalykas, kuris turbūt, kuris matėsi, tai yra šita ponia Pinskuvienė, turbūt tie visi skandalai su žurnalistais, taip, ir taip toliau, ir taip toliau, jinai į tai atkreipė dėmesį, labiau rodydama žalą, kurią gali padaryti tos pačios, tie patys komitetai, regionus, ir taip toliau, ir panašiai. Mano nuomonė, jinai nemažai užuominų davė toms pačioms tradicinėms partijoms, kaip joms šiuo metu konstruoti savo, sakykime, komunikaciją, kovojant netgi su tais pačiais komitetais dėl veiklos. Bet didesnių kažkokių tai akcentų, netgi ir Seimas pats drausti, bausti buvo pasakoma, bet nebuvo tokios stiprios kritikos ir tokio stipraus spaudimo, koks būdavo anksčiau. Švietimo ūkio, žemės ūkio ministerijos turbūt dar tarp eilučių kažkur, ne? Kas joms. Ir aš dar vieną dalyką pastebėjau, kad dabar ypatingai skaitydama jau kalbą atspausdinta, kad buvo paminėtas Rosatomas, buvo paminėtas Rubikonas, ar ne, bet konkrečiai, tarkim, to paties MG Baltico pavadinimo net nebuvo pranešimo. Greičiausiai jinai stengiasi neįvardinti, nes vyksta byla, taip. Vyksta byla ir kol kas palaukim. Ką dar išgirdom iš kritikos ir konkrečių pasiūlymų, kuriuos prezidentė ragina? Na, čia jos iš tikrųjų kalbėjimas apie jaunimą yra labai aktualus mano gal, iš tikrųjų ir taip teisingas palinkėjimas ir noras atramos į jaunimą paieška, tiek jos pačios, tiek matyti ir visuomeniai, ir partijoms siūlymas. Ir iš tikrųjų tokiu būdu jinai savotiškai suteikia tam tikrą koridorių kitai kartai. Tai kartai, kuri nesusaistyta su sovietinė praeitimi galbūt, arba nesusaistyta su tais skandalais, kuriuose įklimpusios, sakykime, jau daugelį metų esančios politinės struktūros. Galbūt čia jos akcentą reikėtų paminėti kaip tokį labai neblogą akcentą. Viena iš tokių dar tokių keistenybių, mano galva, reikėtų pabrėžti tai, kad jinai, jos kalbėjimas apie verslą buvo kažkoks tai, na, toksai paviršiškas ir daugiau susietas arba su skandalais, arba su įtokomis, bet vėlgi neužmirškim, ne tik prezidentė turi kalbėti su visais, bet politikai irgi turi teisę ir privalo išklausyti ir kalbėti su visais, tuo pačiu ir su verslu, netgi su tuo verslu, kuris yra įtariamas, bet nenuteistas. Ir netgi jeigu nuteistas, jis tiek turi kalbėti ir išklausyti juos. Tai šiuo atveju visos tos draudimų ir apribojimų sistema, jinai savotiškai nustumė verslą nuo bet kokio kontakto su politikais. Verslo ir politiko kontaktas tampa labai pavojingas abiem pusėm. Ir čia, net jeigu ten nieko blogo nėra. Net jeigu nieko blogo nėra. Tiesiog susitiko kavos išgerti ir pakalbėkim. Ir tas pakalbėkim gali tapti įtarimo, taip sakant, pagrindu. Vat. Nėra išeities, nerandamas kažkoks tai kelias, kaipgi vis dėlto atrasti tą santykį, kur verslas galėtų išsakyti savo nuomonę, norą, interesą politikui ir politikas išsakyti verslui. Vat šito, na, to stalo, to koridoriaus nėra. Galbūt reikėjo užsiminti, čia jau niekas nepatarinės, bet galbūt visuomenė, arba bent jau įtakas darantis turėtų suvokti, kad iš tikrųjų mūsų lobistinė kultūra yra be galo sujaukta. Ir jos nėra, o juk lobizmas tai ir yra tas kanalas, kuris leidžia viešai, legaliai, skaidriai. Aiškiai, taip, skaidriai ir aiškiai reglamentuotai diskutuoti ir kalbėti tarpusavėje dėl interesų tarp politikų ir verslą. Galbūt tai. Ir į pabaigą einant, iš tikrųjų, tai prieš paskutinis Dalios Grybauskaitės metinis pranešimas, negalime to nepastebėti. Ir kaip manot, ar kitais metais šalies vadovė jį skaitys iki rinkimų, po rinkimų, tarp dviejų prezidento rinkimų turo. Ir ar kitų metų pranešime bus tokios agitacijos, kurią galėjom girdėti, pavyzdžiui, 2012 metų pranešime, kai prezidentė aiškiai reiškė paramą tuo metiniams valdantiesiems, na ir paskui labai sunkiai dėliojo naują koaliciją. Mano nuomonė, kad paskutinė kalba vis tik bus dar labiau, kaip angliškas terminas yra inspirational.
o realiai prezidentiai. Prezidentai, taip žinoma, jo žodis yra pakankamai svarbus žmonėm pasirenkant ir nuo to ar prieš rinkimus, turbūt, jei sakyti prieš rinkimus būtų pakankamai pavojinga, nes įsivaizduokime, kas būtų, jeigu jinai išreikštų paramą kažkuriam tai vienam kandidatui ir vienai politiniai partijai. Bet tai turbūt nelabai nenustebintų, nes vat, na, toks tai, paskutinio ėjimo galimybė lieka, nes na, tai, iš principo prezidentė rinksis kitais metais, kada tai daryti. Iš tikrųjų, ji pati spręs, na, kokio žalos ir kokios vertės to yra dalyko ir mes tada pamatysime pagal turbūt susidėliojimą maždaug jau prieš pat rinkimus, kaip atrodo tas reikalas, bet aš vis tik manyčiau, kad prezidentei šitoje situacijoje paramą teks išreikšti turbūt šiek tiek anksčiau prieš rinkimus, negu yra prezidentės kalba. Ir vis tik tai mes turime prezidentą, kuris pakankamai buvo aktyvus, pakankamai daug dirbo, galų galia ir skandalingų situacijų buvo ir panašių dalykų, baigsis dvi kadencijos, pagal jos visą energetiką ir nepanašu man, kad jinai trauktųsi iš viešosios erdvės ar dar ką nors, nes tikrai, na, žinoma, namą pasistačius galbūt ir norėsi sodą auginti, bet... Pagal šios dienos pranešimą atrodo, kad turėtų kurti partiją. Taip, taip, nes galų galia paklausti jos pačios, turbūt vertėtų į kokią partiją jinai savo noriu, bet aš manyčiau, kad spręsis pagal tuo metu esančią situaciją, nes jo žodis gali turėti įtakos ir kartu gali turėti įtakos jos vėl atsidūrėti. Į pirmuose puslapiuose neigiamame kontekste, jeigu jinai, sakykime, parems ne tuos, kurie turi prieimą prie komunikacijos kanalų, arba ne tuos, kurie, tarkime, kurie tuo metu ant bangos. Kaip jums atrodo, kada kitais metais kalbės prezidentė, nes peros 2014-aisiais buvo pasirinktas laikas kovo pabaigoje taip, taip. Po Ukrainos įvykių, paskui nuolat beveik buvo stumiamas į birželį. Tai jeigu birželį, tai jau būtų iš vis uždarimas toks, jau turint praktiškai šimtą naują prezidentą atsisveikinimas, bet jeigu būtų pasirinktas kovas arba gegužė, per vidurį tarp dviejų turų būtų tikrai turbūt skandalingas tas pranešimas. Iš tikrųjų taip, bet matyt, jinai pasirinks tą datą tuo met, kai jai pačiai bus aišku šito dabar vykstančio skandalo pabaiga. Nes dar laukiama ir kai buvo pažadėta iš valdančiųjų, dar laukiama ataka prieš ją, dar laukiama ataka prieš Karbauskį. Taip, kad mes dar turėsime labai karštą vasarą ir rudenį. Ir matyt, va ta tie įvykiai, jų rezultatas ir nulems jo sprendimą. Ar aiškiai pasirinkti įpėdinį, ar ne? Poziciją turėti ir išsakyti, ar taip ramiai, tyliai po visko konstatuoti ir išeiti. Tai lauksim jūsų žiūrovai taip pat ir kiekvieną dieną ir kiekvienais metais po prezidentės metinio pranešimo. Visas naujienas sekite 15 min ir ačiū, kad šiandien žiūrėjot.